Opa. Tai sveiki, malonu susipažinti ir pristatau jum Europos čempionę, tris kart olimpietę Rūtą Paškauskienę. Kaip yra, ar visi gali žaisti stalo tenisą, ar yra kažkas, kas, nu, negali? Man atrodo, stalo tenisas yra ypatingai visiems skirtas sportas, kur gali žaisti nuo 6 metų vaikai ir dar vėlesnėm amžiui, ten sakykim, 60-70 ir dar tokie veteranai, 40-45 dar žaidžia labai geram lygį aukštam. O kada vat, jūsų pažintis prasidėjo su stalo tenisu? Sakėt, vaikai žaidžia, tai jūs nuo pat vaikystės žaidžiat? Mano mama yra trenerė. Ir... Ai, tai čia dinastija, viskas. Ir taip ir jos buvo sesės, Romualda ir Asta Gedraitytės, mano mama Romualda. Ir jinai trenerė ir kažkaip nuo mažens aš taip ir atėjau stalo tenisą. Labai pasirinkimo didelio nebuvo. Nu kiek metų? Tai nuo kokių 6. Nuo 6 pradėjau žaisti turbūt jau kiekvieną dieną. O kokia buvo pati pirma pergalė, kurią labiausiai atsimenat, kad jau toks buvo kaip kabliukas? Nu va, jau čia mano vieta. Aš buvau 12 metų ir laimėjau Lietuvos suaugusį čempionatą moterų. Kaune vyko tas čempionatas ir oho. Tai buvo pasiekimas, kaip 12 metų laimėti. O kaip vyksta pačios varžybos, kiek reikia mačų sužaisti, kad laimėtų Lietuvos čempionatą? Tai iš pradžių būna atranka tokia kaip pogrupė. Reikia išeiti į pogrupį, patekti ten pirmą, antrą ar kažkaip į keturį, po to 32 ir vieno minuso sistema. Tai ten mačių būna kokia, nu, turbūt 10. Gerai, nu įkvėpėt mane, kad visiems įmanoma, tai aš noriu ne tik tai šnekučiuotis, bet kažką palaipsniui ir išmokti. Galim pamėginti? Pabandom išmokti tiesiog. Va tokį stumiamą į smūgį. Tiesiog paimat ir taip stumėt į priekį. Jo. Labai svarbu, stalo tenise turi būti neįtempta ranka, va toksai viešas laisvas. Žinokit, man su jumis kažkaip geriau sekas, negu su vaikai žaidžiant. Ne, nes čia labai... tikrai kažkaip... Čia labai pagrindas, kaip tu duodi, ta prasme, jeigu... Kaip pavyzdžiui, treneriai, tai aš tai dar nepripratus, o treneriai tai iš viso... O, kaip gerai, visai gerai. Jūs minėjot, kad kai tik tai pradėjot sportuoti, jau visai neblogai sekėsi, reiškia, buvo kažkokie duomenys. Kaip atpažint tą gerą stalo tenisininką? O dabar galbūt, kai dirbat su vaikais, jeigu matot... Svarbu, aišku, iš karto reakcija ir kamuolio jausmas, koordinacija, judėjimas. Na, pabandom dabar tokį pratimą. Tiesiog aš vieną duosiu kamuolį dešinę, vieną į kairę. Vieną į dešinę, vieną į kairę. Gerai, mėginam. O, gerai. Kojų darbas yra labai svarbu. Visą laiką turi kojos būti surinktas ir minkštos prieiti, atsitraukti visur. Gerai, kad rezultatą neskaičiuojam. Man bent kiek lengviau. O, Dieve! Teko šiais metais bendrauti su gana daug LTIM narių, su olimpiečiu, su kandidatu, bet vat, žmogus, kuris netgi trijose olimpinėse žaidynėse buvo, aš pirmą kartą matau ir bendrauju ir man atrodo, jūs tokia kaip jau specialistė olimpinių žaidynių. Papasakokit, kuo tos olimpinės yra išsiskiriančios nuo kitų, nuo čempionato, nuo, nežinau, Lietuvos čempionato, kuo tai yra ypatingas renginys? Pasakysiu, kaip ir kiekvienas sportininkas, tos pačius žodžius, kad tai yra kiekvieno sportininko svajonė. Visos sporto šakos. Labai didelis gražus renginys ir tikrai kiekvienos sportininko svajonė yra. Pirma, kaip ir visą laiką labai įsimintina, tai 96 metais Atlantoje. Tai palaukit, Atlantoje, tai su krepšininkais turėjo atšvesti ir jų pergalę. Buvo didelė šventė Lietuvos delegacijai. Aš gal kaip pačio galo nebuvau, tai neteko švesti kartu, bet aišku prisiminimai išliko iki dabar. O kas jums pačiai, ar dvejetai, ar vienetai? Artimiau. Dvejate kaip smagu, nes tu galis kažko pašnekėti. Tas judesys toksai, tas kitoks. Komandiškumas. Taip, komandiškumas kažkaip ir džiaugsmas gal pergalės tas toksai, su kažkuo džiaugiuosi kartu. O šiaip, pavyzdžiui, per tokį vat, ilgą kelią jums netgi trijose olimpinėse žaidynėse teko dalyvauti. Ar buvo tų tokių kažkokių kalnų, pakilimų, nuolydžių, kur atrodė, na viskas, jau dedu aš tą raketą ir nebesinori. Ar visgi tai yra tokia aistra, ar tiesiog gyvenimo kelias? Aišku, turbūt kiekvienam sportininko keli būna, kad kartais nusibosta, pavargsti, kelionės pastoviai. Įtampa, stresas, visą laiką vis tiek prieš varžybas, prieš mačius svarbias, visi iš tavęs tikisi geriausio rezultato. Sapnuojat stalo tenisą? Čia kažkada apie pasaulio kažkokį čempionatą, tai kažkokį Kiniją kažką sapnavau. Ir tai viską prisimeni, kažkaip jis būna, kad pasapnuoji. Gerai, nu tai aš dar norėčiau pažaisti, kad irgi šiandien pasapnuočiau stalo tenisą.
pirmą, aš pirmą paėmiau, man jau užtenka, aš laimingas, viskas gerai. Opa. Ach, tu velnis. Gerai, nu dabar eina mano. Svarbiausia yra padavimo stilius. O šitas geras. Ai. Nežinau, ar pagailėti, ar nepagailėti. Šitas geras, jo, tikrai. Čia mano toksai firminis, bet nelabai gaunasi greitas. Nu, šitas toksai trumputis. Kas čia buvo? Čia geriausias maršas. Nu, tokį dabar lengvesnį. Šeši. Nu, neužtaikė. Oi, ką aš darau? Septyni. Aštuoni, gerai. Gerai, reikia kokį vieną padovanoti. O, gerai. Jeigu čia buvo dovana, tai man nekokios kalėdos šiandien. Palaukit tokį paprastą. Dešimt. Mes sakom, visą laiką vieną tašką reikia duoti. Gerai. Nes ne, nu, ne fainai vienuolika. Į ten, žinu. Ai. Taip. Ai, ne, dar dešimt vienas, palauk, dar kova nesibaigė. Labą naktis. Mano tai tas firminis. Firminis, taip. Servas yra šitas, kurį servavau. O šitas, ir jį galima padaryti visokį. Ir pjautą, ir suktą, ir trumpą. Ir dar jisai, ir, prasme, ir kamoliukas, žiūri, jisai dar va taip skriejo. Man atrodo, ne? Jisai užsisuko kažkaip. Taip, galima jį pasukti, aišku, ir žiūri, kaip priešingas stovi, tada tu duodi arba trumpą, arba ilgą. Ir dar aš žaidžiu su dantukais iš kairės. Tai yra irgi tik tai smūgiuoti skirtą dantukai ir tai yra mano turbūt irgi kairės tikriausia vieta. Aš vieną dalyką pastebėjau, vat mano pusėj linija balta nutrinta, stalas kažkoks čia pakleręs, ten yra laimėtojo pusė, dėl to norėčiau susikeisti. Susikeičiam. Likti ties 11, o jum paliktos 2, kaip ir buvo dabar ką tik, ir dar vienas mačas. Čia toksai pjautas. Nu, dabar gerai, paduodam gerai. Suktą. Jūs dar man su instrukcijom. Gerai. Jums reikia rizikuoti ir atakuoti stipriau. Kai bent vieną iš Europos čempionės atmuši, jau toksai viduje. Jau, gerai. Gerai, mano pjautas, greitas. Ai. Aš jeigu loščiau, aš būčiau japonas. Išsigandau. Bet jaučiau už tokius dalykus diskvalifikuotų iš varžybo, ne? Arba... Ne, nu taip negalima blaškyti. 5-0. 5-1, ar ne? Ai. Aš tą vieną kažkaip nepadaviau, išsigandau ir nepadaviau taip, vieną servo. 5-1. 5-1. 7-1. Bet jau vienas yra, nėra blogai. 7-1. Štuonė. Eiktų, man dar tiesiog šiandien ne ta diena yra grinai, aš jaučiu. Nu dabar tokį aukštą balioną paduosiu. Gerai. Dar reikia jį mušti. Atsiprašau labai. Jau 11? Jau 11. Greitai. Gerai, ačiū. Vienas pralaimėjimas yra tik tai laiptelis į pergalės. Tai aš per daug nenusimenu, man tos pamokos labai naudingos. O kaip iš jūsų perspektyvos, kokia dabar yra stalo teniso situacija Lietuvoje? Tai yra, aš manau, kad populiarus sportas, bet nėra labai daug ar tai norinčių, kaip pasakyti. Dabar vaikai žino daugiau linkę į visokius kompiuterius, į žaidimus ir taip toliau. Tai labai gaila, nes aš, kai atsimenu save mažą, tai ateini, kažkaip susitinki su draugais, tau sėmimas, važiuodavom į varžybos, visur. Toks tikrai, tikrai geras laikas. Norėčiau tiesiog patikslinti rezultatą. 21. Vienas. Vienas. Aš norėjau tai išgirsti, nes man tas vienas yra tolygus, jeigu žaisčiau su Valančiūnu krepšinį ir būčiau vieną kartą per jį įdėjęs. Tai vat, kai žaidysiu Europos čempionais ir olimpiečiais, tai yra tikrai didelis pasididžiavimas. O šiaip tikrai labai ačiū. Ačiū už pažintį, ačiū už įkvėpimą judėti, sportuoti ir pasirodo, kad net trys olimpinės žaidynės neriba. Ne, dar neriba. Tikrai ne. Gerai, didžiausias sėkmės. Ačiū. Ačiū. Jums.